Prie viso herojų laikų pastarojų, kaip juodosios skylės jie materiją traukia. Gerojų, blogojų, įkyriai motyvuoja, sekt ir laikintų šlybėje, ša šaukia. O čia slidu, čia lengva perlenkti liniją, klinija lėpi, kreiva durnė opinija. Jų horizontus platybių tavo pačio širdies, riboja centras ant stalo padėtos lėkštės. Verki, kad nori batų, maldauju 7 mylių, o man pohui, aš ir be batų 9 mylių. Va todėl klaidžiuose labirintuose mano gatvių, tokiem kaip tu pizda. Bet kokiu atveju ir aš negūru tau nedalinu patarimų. Nuo mano rimo pakils temperatūra virimo, bet sekys patyrimų nuodėmių chiromantas. Mušu žodžiu kaip muša rašo lupo odamantas. Tu negali man nieko draus, tu mane tėvas. Tu negali manęs nubaus, tu mane dievas. Tu negali manęs užpis, tu man nedarbas. Tu ne karalius man, aš tau nevergas. Tu negali man nieko draus, tu mane tėvas. Tu negali manęs nubaus, tu mane dievas. Tu negali manęs užpis, tu man nedarbas. Tu ne karalius man, aš tau nevergas. Tu nesakyk, ką man daryti. Aš nesakysiu,